chamando a galera. Vocês vão ver esse novo formato. E vai lançar bem. Deixa eu ver aqui. Para Fortnite, que grima, Fortnite, que nadar en las cositas, Dios, que se me entiende. Visur kartais man bando nušalinti kažką. Boksininkas. Nukirtau boksininką. Dieve, o dėl man tai boksininkas. Man tiesiog atsidėmės pasidėmės. Tūsą. Dabar aš nieko nekalbėsiu. Reik dar pavaldę. Gausiu nekokį. Kaip aš čia ją nukirkau? Aš toks paprotas esu. Oh,
Face the Fury!